Na ir pirmiausia, prisistatysiu. Aš esu Neringa Dambrauskaitė, Vilniaus universiteto istorijos fakulteto doktorantė. Ir šie metai jau yra paskutiniai doktorantūros metai. Na ir pristatysiu jums šiandien temą Bajorų gyvenimas namuose 16 amžiuje, 17 amžiaus pirmoje pusėje, kur valgė ir kur miegojo kilmingieji. Tai šis tyrimas iš tikrųjų yra dalis disertacijos, na, o disertacijos tema yra Bajorų namų ūkis. Na, ši tema tikrai yra platesnė, apimanti sodybos pastatus, įvairias namų ūkio funkcijas, bajorišką virtuvę, na ir taip pat tarnus, kurie toje sodyboje gyveno ir dirbo. Na, o šiandien jums pristatysiu naują tyrimą, kuris iš tikrųjų yra materialinės kultūros istorijos, socialinės istorijos ir kasdienio gyvenimo istorijos sritis. Šioms iš tikrųjų istorijos sritims priklauso. Tai kaip pastebėjo ir vakarų Europos mokslininkai, iš tikrųjų materialinės aplinkos tyrimai yra svarbus, kadangi kaip ir šiuo atveju bajorų namų architektūra ir jų interjeras atskleis ne tik kaip atrodė to meto gyvenamoji aplinka, bet kartu ir kokios buvo tų bajorų gyvenimo sąlygos, na ir taip pat socialiniai santykiai, apimantis tiek šeimos narius, svečius ir taip pat tarnus. Ir galimybę tokiam tyrimui suteikia istorijos šaltiniai. Ir svarbiausia grupė tai yra bajorų dvarų inventoriai, kuriuose, na, galima rasti informacijos, kaip atrodė tie namai, kiek kambarių buvo jų viduje ir kai kada netgi smulkesni daiktai yra aprašomi. Tai štai čia kaip tik matote pavyzdį 17 amžiaus pradžios inventoriaus, kuris parašytas lenkų kalba, nors daug šaltinių yra rusėnų kalba parašyti, tai yra senoji slavų kalba, panaši lenko, tiesiog rašmenis yra kirilica. Kita svarbi šaltinių grupė tai yra teisimų bylų aktai, kuriuose atsiskleidžia labai įvairi informacija, pavyzdžiui, jeigu kas įsiprovė į namus ir kažką ten išsinešė, pavogė kažkokius daiktus, arba taip pat atskleidžiami ir įvairūs nusikaltimai, kurie, na, buvo įvykdomi ir pačiose namuose. Tai iš tikrųjų tuos nusikaltimus, tuos įvykius vėliau paskaitoje ir sužinosite, papasakosiu apie tai. Na, bet pirmiausia, taigi, kaip atrodė bajorų namai? Ir ką to meto namų architektūra sako apie bajorų gyvenimo kokybę? Pirmiausia, reikia pabrėžti, kad LDK privačioje architektūroje vyravo mediniai namai. Tiesa, LDK yra trumpinys Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Vartojamas bus taip toliau. Net ir didikai, aukščiausios bajorijos sluoksnis, nors ir būdavo pasistatę mūrinius rūmus, labiau mėgo gyvenimą mediniuose namuose. Tai mediniai namai vyravo taip pat ir Lenkijos, tarp Lenkijos bajorijos, ir kaip tik čia matote skaidrėje pavyzdį, toks medinis namas su štai tokiu priengiu. LDK bajorijos sodybose, atsižvelginkite ansmės turtinę padėtį ir laikotarpį, medinių namų tipai buvo skirtingi, reiškintis ir besiskiriančias gyvenimo sąlygas. Pagal šaltinių duomenis galime išskirti tris tokių namų tipus. Vienas iš tokių tipų buvo namas prie žemės, šaltiniuose taip ir įvardymas Dompši Ziemlį. Ką tai reiškia? Tai buvo medinis pastatas statytas tiesiai ant žemės be jokio pamato. Atsižvelgiant į tai, nenostabu, kad to meto namai laikyti kilnojimu turtu. Tokiuose namuose aptariamuoju laikotarpiu gyvendo daugelis kilmingųjų. Jos statėsi net ir turtingieji. Tačiau namai prie žemės, tik mažesni ir kuklesni, buvo būdingi būtent smulkiesiems bajorams. Taigi pirmiausia, pakalbėkime apie tuos, kurie gyveno kukliausiai. Taigi jų namai būdavo apdengti šiaudais, kaip ir tvartai ir kiti ūkiniai pastatai, o namų langai vietoje stiklo apdengti ribolose išmirkytų popieriumi, drobe arba oda. Tai tokie langų dangalai buvo naudojami vakarų Europoje viduramžiais. Toks prastai gyvenusi bajoro namas formuoja šalto ir tamsaus gyvenimo vaizdinį. Tai jog namas neturėjo pamato, reiškia, jog šaltis ir drėgmė iš esmės lengvai skverbėsi gyvenamosius kambarius, o pro neįstiklintų langų plyšius košia pakilęs vėjas. Na, o kiek daugiau pasiturinti bajorija, stengiasi pagerinti savo gyvenimo sąlygas. Per visą aptarimą laikotarpį bajorai LDK buvo įpratę statytis namus ant paklėčių, kuriems tai reikėjo daugiau medienos. Kas buvo tas paklėtis, svarstė dar istorikas Juozas Jurginis, sakydamas, kad tai, kas parašyta inventoriuose, dabar netaip lengva suprasti. Mes žinome klėti, prieklėti ir paklėti, bet kaip gyvenamasis namas galėjo stovėti ant paklėčio, mums nebesuprantama. Tačiau paaiškėjo,
kad namo paklėtis tai keli apatiniai senoji vainikai be pamato sunarti ant žemės. Esant tokiam paklėčiui, gyvenamieji kambariai buvo viršuje ir juos būdavo patenkama užlipant laiptais. Paklėčio aukštis galėjo siekti net 2 sieksnius, tai yra apie 4 metrus. Tai sužinome iš Mikalojaus Kazimiero Šemetos aprašymo apie 17 amžiaus įvykius, vidurio įvykius Kėdainių dvare. Cituoju vertimą. Grindys buvo ten, kur gyveno grafas, sieksnius 2 nuo žemės maždaug pakilę. Tad į grafo kambarį vedė laiptai. Ir kai įėjo, tie pavietų žmonės vos savo kalbą jie pradėjo, grindys taiga sulūžo. Ir pirmiausia grafo žemyn nukrito, jį užgriuvo iš viršaus kiti ten stovėjo žmonės. Daug jų kambarį buvo susirinkę, krinta su triukšmu ir ant žemės sėdi žado netekę. Įvykis išties daug spėlionių kėlė. Kaip galėjo už tokios stiprios jos, pertvaras stipri, sukalta iš rastų, kaip net laikė. Na, iš tikrųjų gali būti, kad gyventojus ant paklėčių ištikdavo ir tokie kuriozai. Taigi šis namas ant paklėčių iš tikrųjų atrodė kaip 2 aukštis, tačiau svarbu pastebėti, kad tos patalpos buvo negyvenamosios, o paprastai naudojamas kaip sandėlis. Taigi štai šioje skaidrėje jūs matote 1556 metų Jurgio Valškavičios namą, kuris buvo Rusotas dvare Baltarusijoje. Ir paklėtis yra, na štai čia, tai yra 2 paklėčiai, o štai čia esanti priemenė be paklėčio. Įdomu, kad šis inventorius atskleidžia netgi informaciją, kas tuo metu buvo tose paklėčiuose. Taigi, viename iš jų buvo 20 statinių avižų žirgams šerti, o kitame paklėtyje buvo maisto produktai jo šeimai. Na, ten gulėjo kubiluose sudėti, rauginti ir sūdyti kopūstai, pasternokai, na, taip pat 10 vainikų svogūnų ir česnakų. Be to, taip pat čia buvo ir tarnų maistas, tai vėlgi rauginti kopūstai bei balandos. Čia taip pat gulėjo ir virtuvinis katilas, jau tuo metu nebenaudojamas, na, ir be kitų daiktų dar vamžiai degtinį įvaryti. Kiek labiau pasiturinčių bajorų namų stogus, na, dar apie stogus šiek tiek vėliau, bet štai čia dar viena skaidrė, kuri parodo, kaip realiai galėjo atrodyti tas namas ant paklėčių. Čia iš tikrųjų yra iliustracija iš rusų valstiečių namo, etnografinio namo, ir iš tikrųjų tokie namai ant paklėčių buvo ant paklėčių paplitę rytų Europoje ir toliau rytus, bei taip pat buvo būdingi šiaurės Europos namams. Taigi, kalbant toliau apie pasiturinčiojo bajoro namą, tai be to, kad buvo paklėtis, buvo taip pat ir skiedrinis stogas. Tai tuo metu buvo įprasta stogų danga, na, taip 16 amžiai būdavo apdengimi netgi valdovo mediniai namai. Nuo 16 amžiaus antrosios pusės labiau pasiturinčių bajorų namuose langai paprastai jau būdavo stikliniai. Vakarų Europoje, Florencijos bei Genujos privačiose miestų namuose jie pradėti dėti dar 14 amžiuje. 16 amžiuje vakarų Europoje pažengusi technologija jau leido pagaminti ir platesnius langų lakštus, na, kurie taip pat buvo ir skaidresni. LDK bajorų namuose šio laikotarpiu langai dar būdavo sudaryti iš kelių mažesnių langelių. Na, iš 4 dažnai arba iš 8, kurie nebuvo labai skaidrus ir nepraleisdavo labai daug dienos tos šviesos, ne taip kaip įsivaizduojame šiandien. Įdomus šaltinis 1597 metų, kuris atskleidžia, kiekgi kainavo tas langas tais laikais. Taigi didelis stiklinis langas kainavo 40 lietuviškų grašių. Tuo metu už tiek galėjo nusipirkti 2 labai brangius tuo metu kalakutus arba 3 pigesnės kiaulės. Ir kitas dalykas, kad 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiaus pirmoje pusėje stikliniai langai tampa prieinami ir mažai pasiturintiems bajorams. Taigi 1641 metais inventoriaus duomenėmis įsistiklinti 3 langus išgalėjo ir paprastoje šiaudais dengtoje pirkioje Žemaitijoje gyvenęs Kristupas Mažeika. Svarbus namų ant paklėčio, taip pat ir ant žemės statytų namų architektūrinės elementas buvo prieangis, pristatytas prie įėjimo į vidų. Na, prieangį mes matėme pirmoje skaidrėje, kai rodžiau Lenkų bajorų medinį namą. Tai buvo vieta, kur bajoro šeima ar jos svečiai džiaugdavosi gaiviu oru. Mat, čia būdavo pastatyti keli stuolai, kartais netgi stalas.
Taigi, tokiuose pasiturinčių namuose, statytose ant paklėčių su įrengtais stikliniais langais, gyventi buvo šilčiau ir šviesiau, nors einant į gyvenamosius kambarius reikėjo aukščiau palipėti. Taigi, iš tikrųjų, paklėtis atskirdavo tą gyvenamosius kambarius nuo žemės, todėl šaltuoju metų laiku nebūdavo taip, kad tiesiog jau tai yra šaltis ir drėgmė, na, tiesiog po kojomis. Tačiau turtingiausių visuomenės atstovų, tai yra didikų, sodybose buvo statyti tiek namai prie žemės, tiek ir namai ant paklėčių, tik išsiskyrė didžių. 16 amžiaus pabaigos šaltiniuose imti minėti ir mediniai namai statyti ant mūrinio pamato su mūriniais rūsiais. Lenkų istorikės Uršulos Augustinės pastebėjimu, nuo šio laikotarpio ir ypač 17 amžiaus pirmoje pusėje didikų namai būdavo 2 ar net 3 aukštų. Tokius didžiuosius didikų namus puošė ant aukšto skiedrinio stogo iškeltos žalvarinės ar elnio ragų vėjarodės. Na, įdomu, kad ant stogų taip pat būdavo padėtos ir kopėčios, greičiausiai kuris tarnas vis lipdavo tos kaminus valyti. Išskirtiniai buvo ir didikų prabangių namų langai, ypač 17 amžiaus pirmoje pusėje. Tai iš tikrųjų inventoriuose minimi langų stiklai importuoti iš Venecijos ir Prancūzijos. Prieangis didikų namuose kyšojo per du aukštus, o kartais būdavo ir kitoje namo pusėje. Taigi tokie naujo tipo didieji namai liudėjo ne tik apie erdvesnį, šiltesnį ir šviesesnį gyvenimą, bet ir apie prabangesnę kasdieną, kurią liudėjo kokybiškai importuoti daiktai. Tačiau kas buvo bajorijos namų viduje? Kiek juose buvo kambarių, kokie ten stovėjo baldai ar buvo sudėti daiktai? Ir pagaliau koks gyvenimas tose namuose vyko? Šaltinių duomenys kartais tik užsimeno, o kartais ir plačiai jie prašo, kas lipėjo už tų namų durų prieš 400-500 metų. Iš šių duomenų vėlgi piešėsi skirtingos bajoro gyvenamosios aplinkos perspektyvos. Taigi, ką pamatytume užsukę į kuklų bajoro namelį? Itin retai pasitaikinti informaciją apie smulkiųjų bajorų gyvenimo namuose detalės atskleidžia, kaip 1565 metais savo namuose gyveno Jurgis Oleškavičius su žmona Barbara. Tų metų teismo byloje rašoma, kad birželio 18-osios naktį Trakų pavieto bajoras Martynas Podeikis su žmona Marina, turėdami piktų keislų, atėjo prie Jurgio namų ir juos padegė. Dėl šio nusikaltimo sudegė visi bajorėlio namai, tai yra priemenė ir gryčia, kurioje tuo metu miegojo ir žmona Barbora. Pražūties pavyko išvengti tik pačiam Jurgiui, kurio tuo metu namuose nebuvo. Minėta žinutė apie 2 namų patalpeles, iš kurių viena priemenė, o kita tamsi gyvenamoji gryčia liudija, kad tie namai buvo visai nedideli ir kuklus, sulygintini su valstiečių namais. Iš tiesų, bajorėliai buvo skurdus. Jie gyveno ne nuo savame dvarelėje, bet pono Jono Šimkaičio Zabalotės dvaro kaime, dabartinis Švenčionių rajonas. Be gyvenamojo namo kieme stovėjo tik tvartas su 30 avių. Bajoriška Jurgio Oleškavičiaus statusą liudijo tik keli namuose buvo tik jau sudegė daiktai. Tai priemenėje gulėjo Londono gelumbės delyje, na, tų laikų vyriškas ilgas bajoriškas drabužis, kardas, ragotinė, tam tikra ietės atmaina ir kiti ginklai. Gryčioje pataluose miegojusi Barbora prie savęs laikytoje adatinėje turėjo 1,5 kapos grašių, už kurios galėjo įsigyti 3 karves. Kitų sudegusių daiktų sąrašas rodo, kad namuose buvo laikomi maisto produktai. Tai 2 dėžės duonos, statinė druskos, taip pat indai, tarp jų valgio gamybai skirta keptuvė ir trikojus puodas, bei drabužiai laikyti kubiluose. Be to, priemenėje stovėjo girnos ir grūstuvė grūdams malti. Tad tai rodo, kad namuose buvo ne tik ilsimas ir valgoma, bet taip pat dirbama. Malami grūdai, daromas valgis, audžiama drobė, siuvami drabužiai, ir tai greičiausiai buvo užgulio pačios bajorios Barboros pečius. Tiesa, tokį bajorų gyvenimo atvejį galima pavadinti kraštutiniu, atspindinčiu ypač neturtingų bajorėlių, tarnaujančių pasiturinčiam ponui padėti. Kiek geriau gyveno dvarelį turėjo smulkus darbutų bajorėlis Kristupas Mažeika. Tiesa, vėlesime laikotarpyje po beveik 80 metų. 1641 metais jo dvarelyje buvusiame dabartinėme Ariogalos rajone, gyvenamajame name apdengtame šiaudais, buvo priemenė ir kambarys su šoninė kamara, o po kambariu rūsys. Taigi namas buvo kiek didesnis, bet to kambaryje buvo įstiklinti 3 langai. Jame stovėjo stalas ir keli suolai. Visgi bajorišką Kristupo Mažeikos statusą liudijo kiti daiktai. Tai jo turimi variniai ir alaviniai indai. Tarnų namelis buvo šalia sodybos,
Taip pat kiti pastatai, kuriuose, pavyzdžiui, buvo verdamas alus ir varoma degtinė. Taigi, smulkiųjų bajorų namų aplinka nereprezentavo kilmingojo statuso. Materialinė aplinkoje jį rodė tik keli brangesni drabužiai – ginklai, variniai ir alaviniai indai. Buvus tik vienai patalpai namuose, joje vyko visas kasdienis gyvenimas. Ten ilsimasi, valgoma ir dirbama. Buvus atskirai kamarai, joje glaudžiai miegodavo bajoro šeima. Pasiturinčių bajorų namuose patalpų skaičius buvo didesnis. Paprastai 2, 3 ar 4 gyvenamieji kambariai, išdėstyti abipus priemenės. Tokiuose namuose viena šviesiausia ir pašniausiai patalpa buvo skirta svečiams priimti – valgomasis. Kitoje namo pusėje dažnai buvo kiek mažesnė vadinamoji priešinė seklyčia, kurie greičiausiai vyko šeimos gyvenimas. Šalia šio kambario būdavo kamara miegui, viena ar daugiau. Joje dažnai laikyti ir svarbus bajoro daiktai. Šalia kamaros arba priemenės būdavo viena ar dvi išvietės – tualetai. Pastebime, kad to meto bajorų namuose nebuvo atskirų kambarių vaikams. Neminimi ir tarnų kambariai. Jie paprastai gyveno atskiriame bajorų sodybos pastate. Pasiturinčiojo bajoro namo pavyzdys gali būti 1580 metais aprašytas turtingo Žemaitijos bajoro, turėjusi 5 dvarus, tačiau jau Velionio Petro Adamkevičiaus namas Kolainių dvaro sodyboje, dabartinės Kelmės rajonas. Tame name ant paklėčių buvo vienoje priemenės pusėje valgomasis, kitoje kamara, kamarėlė ir išvietė. Už priemenės buvo dar viena kamarėlė ir kaip tik štai čia matote. Čia turėjo būti valgomasis, štai čia priemenė, už šios kamara, greičiausiai kokiem paprastam rakandam ir daiktam sudėti. Na, štai čia tokia priešinė seklyčia, tiesa, čia įvardyjama kamara. O štai čia kamarėlė, kurioje paprastai būdavo miegama ir prie kamarėlės tualetas. Taip racionaliai iš tikrųjų suskaidytas tas kambarys. Na, o kasgi buvo tame valgomajame? Dabar pabandykime įsivaizduoti. Taigi, Adamkevičių didžioji seklyčia valgomasis tviskėjo to meto prabanga. Nauja šaliai glazūruotų koklių krosnis, staliaus darbo didelė spinta, ašolinis staliaus darbo stalas, vidurėje seklyčios ant lubų grandinė prikabinta žalvarinė žvakidė su 9 žvakėmis ir dar 3 suolai laukia pritariamo svečių žvilgsnio. Na, iš tiesų visi bent kiek labiau pasiturintys bajorai savo namuose stengiasi pasistatyti žaliai glazūruotų koklių krosnį, kuri šildė kambarius ir buvo patraukli akiai, o žalia spalva atspindėjo to meto renesanso dvasę. Kokybiški baldai staliaus darbo, o ypač ažoliniai, brangiai kainavo. Tie, kurie jų negalėjo įpirkti, statydavosi ir paprastus namų darbo stalus, tai yra gamintus bajoro dvarui priklausančių amatininkų. Žalvariniai sietynai buvo išskirtinis valgomojo atributas. Kitose patalpose tamsumoje būdavo pasišviečiama pavienėmis žvakėmis, o taip pat šviesas klindančiai iš besikūrenančio židinio. Minėtas spintas, skirtas sudėti indams, iš tiesų buvo retas to laikmečio baldas. Minimas LDK privačiose namuose tik nuo 16 amžiaus antrosios pusės. Vakarų Europos tyrinėtojai spintų atsiradimą namų interjere laiko sėslumo ženklų. 16 amžiuje plitosios spintos sukėlė iki tol ypač populiarių, lengvai transportuojamų skrynių nuosmukį. Įprastas aptariamo laikmečio baldas buvo suolai, kurių, kaip minėjome, Kolainių dvaro sodybos name buvo 3. Atkreipkime dėmesį, kad tuo metu čia nebuvo nei kėdžių, nei krėslų. Iš tiesų suolai buvo pagrindinis sėdėjimui skirtas baldas, atspindintis to meto bendruomeniškumą. Be didelių suolų bajorų namuose te buvo mažesni suoliukai įvardyjami zidelį. Greičiausiai tokį kambarį sienos suolus ir stalo puošė audiniai, ypač populiarus to meto namuose. Taigi, erdvėje, šiltoje ir pakankamai šviesioje patalpoje vaišių dalyviai būdavo susodinami ant kelių suolų prie stalo. Tiesa, nėra žinoma, kur sėdėdavo žmona ir vaikai, ir apskritai ir puotos ir linksmybių metu vaikai būdavo šalia suaugusiųjų. Kad geriau suprastume, koks socialinis gyvenimas čia vykdavo, susėdus prie stalo, verta atkreipti dėmesį į netikėtus, bajorus užstalyje ištikusius įvykius, aprašomus keliose analizuotose teismo bylose. Tai gyvenimo scenos, kuomet kuris vaišių dalyvis griebdavosi smurto prieš kitus svečius ar net prieš patį šeimininką. Taip 1560 metais nutiko Grigorijui Boguševičiui. Teismo byloje minima, kad vaišių metu jo namuose neišgėrus nei vieno sotelių, ponas Jonas jį pašovė ir išvertė pro langą. 1647 metais
Joną Kaminskį Ukmergės pakamarį, su savo draugais prisėdusi papietauti savo Dovečioravičių dvare Pinsko pavietę, netikėti užklupo buvęs jo Pirkovičių dvaro urėdininkas, Jeckus Zakševskis, kartu su daugeliu tarnų. Įsiveržęs jis kardu kvietėsi jį dvikovą. Jonas Kaminskis bėgo slėptis į kamarą, po to į kiemą, tačiau vis tiek buvo sužalotas. Tokie įvykiai dažnai galėjo nutikti būnant svečiuose, kur susirinkdavo nemažai asmenų, tarp kurių ne visi draugingi. Tokiais atvejais prie stalo būdavo reiškiamas stiprios susirinkusių dalyvių emocijos, neretai pasibaigančios sužalojimais. Pavyzdžiui, pagal 1643 metų teismo bylą, tais metais bajoras Juozapas Vizbaras buvo nuvykęs į Kvėdarnos patijunio Ezopo Masalskio dukters laidotuves. Jo pasakojimu, palaidojus kūną ponas Masalskis įpakvietė į savo namus Kvėdarnos dvare, dabartinėme Šilalės rajone. Ten jam ramai sėdint seklyčiai už stalo su keliais gerais žmonėmis, Regina Daugantaitė, paragaudžio bajoro Jurgio Kelpšo žmona, apšaukė jį įžeidžiančiai žodžiais ir sviedė į veidą ant stalo buvusią stiklinę. Dėl šios smūgio jo veide atsirado žaizda su krauju. 1648 metais Gedulingi pietus Augustino Pilsudskio pajūrio dvare, dabartinėme Šilalės rajone, taip pat pasižymėjo smurtu. Bajoras Sebastijonas Mankevičius skūsdamasis pasakojo, kad palaidojus pono Samuelio Pilsudskio ir jo žmonos sūnų, jis pats buvo pakviestas į jų namus pietų. Ten jis sėdėjo, kalbėdamas su kitais gerais asmenimis, žemaitijos bajorais, tačiau ponas Pilsudskis su žmona pradėjo ant jo šaukti, įžeidžiančiai, išlikščiais žodžiais ir trenkė jam į galvą su bokalu. Nuo šios smūgio Sebastijonas krito ant žemės. Negana to, Pilsudskio pagalbininkai gulinti ant žemės mušė toliau. Iš jo buvo pavogta kepurė, apsitalapęs kailių, kainavusi 5 lenkiškus auksinus. Maža to, Pilsudskis pagrasino, kad vieną dieną jį užmuš savo ar kurio kito rankomis. Tai štaigi, kokie tie nusikaltimai vykdavo namuose arba svečiuose. Taigi, pasiturinčiųjų namuose paskirta atskira šviesiausia ir erdviausia ir apšildoma patalpa priimti svečiams ir juos vaišinti yra aktyvaus socialinio gyvenimo, svetingos, bet kartu, kaip rodo teismo bylų medžiaga, ir emocionalios visuomenės atspindys. Vyrantis to meto sėdėjimui skirtas baldas, suolas, rodo bendruomenišką to meto kasdieną. Valgomoje aplinka turėjo reprezentuoti pasiturinčiojo bajoro statusą. Tai rodė glazūruotų koklių krosnis, didelis žalvarinis sietynas, staliaus darbo stalas ir spinta. LDK privačiose namuose atsiradosi tik 16 amžiaus antroje pusėje. Grįžkime prie Adamkevičių namo Kolainių dvaro sodyboje. Kur Velionis Petras miegodavo ir kokia būdavo jo miego kokybė? Atkreipkime dėmesį, kad inventoriui rašoma, jog nedidelėje apytamsėje kamarėlėje su dviejais langais te buvo 3 suolai ir žaliai glazūruota krosnis. Iš tiesų tai, kad čia buvo krosnis, labiau buvo išimtis, nes dažnai ši patalpa nebūdavo šildoma. O tai, kad čia te buvo suolai, labiau taisyklė. Šaltiniai retai, kada mini kamaroje buvo slova. LDK bajoro namų interjere atsiradusia 16 amžiaus antroje pusėje. Taip yra dėl to, kad aptariamuoju laikotarpiu įprastai būdavo miegama ant plačių suolų. Lenkijos istorikai taip pat pabrėžia, kad šaltiniuose įvardinėma lova priminė tiesiog dėžę su aukštomis kojomis. Šis baldas net ir 18 amžiuje Lenkijos bajorų dvaruose dar vis būdavo pakeičiamas suolų ir skrynių. Dar daugiau, kokybės ir prabangos simbolių laikytos Gdansko baldininkystės lovos 17-18 amžių sandūroje iš tiesų buvo kuklios ir siauros. Ir kaip atrodė lovos Lenkijoje 17 amžiaus pirmoje pusėje, kaip tik ir matote šioje skaidrėje. Na, tokios iš tiesų siauros. LDK bajorų namuose ant kieto suolo ar lovos kai kada būdavo dedamas čiužinys. Sunku pasakyti, iš ko jis buvo pagamintas. Greičiausiai tam būdavo panaudojami pūkai ar šienas. Ant jo būdavo paklojami patalai. Paklodė, pagalvės bei pagalvėlės, antklodė ar pūkinė antklodė. Šaltiniuose taip pat minimas apklotas, kuriuo būdavo apdengiama lova ar įmiegamasis suolas dienos metu. Jau tuo metu pagalvės bei antklodės būdavo apvelkamos užvalkalais. Lovas kai kada dar dengė užuolaidą. Priklausomai nuo asmens turtų, šie audiniai būdavo pasiūti iš paprastos drobės arba iš brangių importuotų audinių. Ant vienos lovos paprastai būdavo dedamos 2 pagalvės ir pūkinė antklodė.
mat būti tiek patalų 1541 metais. Į kitą savo dvarą vežėsi Vilniaus pavieto bajoras Vasilijus Simonavičius su žmona, na, savo vežime. Mažiems vaikams būdavo skirti atskiri patalai ir tai sužinome iš 1603 metų šaltinio. Jono Rondomanskio dvaro trakų pavietė inventoriuje minima, kad didžiajame svirne tarp kitų patalų buvo padėta ir vaikiška, nedidelė pagalvėlė, suprastos drobės užvalkalų. Palyginus tokias bajorijos miego sąlygas su valstiečių ar neturtingų miestiečių miegu, atrodo pakankamai geros. LDK valstiečiai šaltuoju metų laiku gyvendavo namuose kartu su gyvuliais, o jų paklotas miegui greičiausiai te būdavo šienas ar šiaudai. O štai kaip vokiečių geografas, keliautojas Braunas 1572 metais aprašė Vilniaus miestiečių gyvenimą ir miegą, cituoju. Tėvai kartu su vaikais, galvijais ir žvėrimis gyvena kartu nešvariame hipokauste. Čia pat ant kieto suolo guli gimdanti šeimininko žmona. Visame mieste niekas neturi lovų. To negana, minkštai miegoti laikoma nuodėme. Daug yra netgi turtingesnių, kurie miega ant suolo, pasikloja tik tai meškos kailį. Keliautojas dar priduria, kad ne ką geresnis ar pranašesnis yra kilmingųjų gyvenimo būdas, tik tie, kad jie dėvė prabangesnius drabužius, papuošus ir išsiuvinėtus auksu bei sidabru. Ir taip rodo savo kilmingumą. Citatos pabaiga. Na, visgi, atsižvelgiant į kitus šaltinius, bajorams jie ir būdavo ankšta miegoti ant suolų, bet įsisukus į pukinius patalus, pakankamai šilta ir minkšta. Sunku kalbėti apie to laikmečio miego higieną. Pavyzdžiui, kaip dažnai namų tarnaitės kalbė patalus, su kokiais drabužiais buvo miegama ir ar poilsio nedrumstė parazitai. Vakarų Europoje miego marškinių atsiradimas 16 amžiuje buvo vienu iš higienos atsiradimo ženklų. Ar juos vilkėjo LDK bajorai? To mums svarbi ir įdomi teismo byla. 1557 metais, kovo 20 dieną, šeštadienio naktį, buvo užpulti valdovo dvarionio Gerasimo Kolontajaus namai, Zarojskio dvare. Užpuolimo metu piktadariai įsibrovė į seklyčią, kur gyveno Kolontajaus žmona ir pagrobė ją, ligota, tiesiai iš patalų, vienais marškiniais. Na, žinoma, nėra aišku, ar šios marškinius bajorė užsivilko tik eidama miegoti, ar jos dėvėjo ir dienos metu. Apie tai, su kuo vienoje patalpoje ir lovoje buvo miegama, galima spręsti tik iš užuominų. Tai, jog kamarose būdavo paprastai ne vienas suolas, liudija, kad greičiausiai patalpoje miegojo ne vienas asmuo. Išties daug kas priklauso nuo to, kokius namus bajoras turėjo. Jei juose te buvo pora patalpų, visa šeima turėdavo glaučiai susitalpinti vienoje kamaroje. Kita vertus, esant dviejoms miegui skirtoms kamaroms, sutuoktiniai greičiausiai miegodavo atskirai, o vaikai prie mamos. Nėra aišku, ar šalia ponų miegodavo tarnai. Kaip rodo vakarų Europos bajorų namų tyrimai, viduramžiais viename kambaryje dažnai nakvodo keletas asmenų. Aukštesnėme visuomenės sluoksnėje ponas su savo tarnu, o moteris su savo tarnaite ar tarnaitėmis. Kituose žemesniuose sluoksniuose vyrai ir moteris miegodavo toje pačioje patalpoje, o su jais kartu ir svečiai pasilikė nakvoti. 16 amžiuje vakarų Europoje, pirmiausia Prancūzijos rūmuose, kelimasis iš lovos ir ėjimas poliso palaipsni virto intimių dalykų, iš viešos gyvenimo srities perkeltų į šeimos privatumo sferą. Galima kelti hipotezę, kad kuklesniame kelių patalpų bajorų gyvenamajame galėjo kartu gyventi vienas ar keli artimiausi tarnai. Taigi, net ir pasiturintieji bajorai miegodavo ant suolų gana ankštai. Greičiausiai ant jo būdavo paklojamas čiužinys. Miegota būdavo patalose su paklode, apatinė ir viršutinė pukinė anklode, pukinėmis pagalvėmis, o vaikai turėdavo atskirus patalelius. Paprastai kamaroje miegodavo keli asmenys, joje būdavo keli suolai. Didesniuose namuose buvo kelioms kamaroms, moteris ir vyrai greičiausiai miegodavo atskirai. Na, aukščiausia visuomeninė padėtį užėmusi didikų namuose buvo didžiausios to metų prabangos laipsnis, ypač pastebimas nuo 16 amžiaus pabaigos, kuomet būdavo statomi dideli namai su palyginti stulbinančių patalpų skaičiumi. Tai ypač būdingas svarbioms didikų rezidencijoms. Pavyzdžiui, Kristupo Radvilos Perkūnos pagrindinį gyvenamąjį namą ant Paklėčių 1591 metais Derevnios dvare Minsko pavietė sudarė 15 patalpų. Tarp jų didelis valgomasis, trys didelės menės, taip pat kelios kamaros, priemenės ir išvietės.
Be to, toje pačioje sodyboje buvo ir naujai pastatytas gyvenamasis namas ir dargi pobūviams skirtas pastatas, kuriame te buvo dvi priemenys, prieangis muzikantams ir erdvus valgomasis. Taigi namo ant paklėčio valgomajame tuo metu buvo žaliai glazūruota krosnis, du stalai, suolai ir kredenso prototipas, na, šaltiniuose įvardyjamas služba. Tai yra dalinai įstiklinta spinta sudėti gėrimams bei gražiausiams, prabangiausiams indams. Naujo namo valgomajame taip pat buvo žaliai glazūruotų koklių krosnis, 5 nauji stalai, 4 suoliukai ir 4 suolai prie sienų. O pobūvių namo didžiajame valgomajame 4 suolai prie sienų, 3 suoliukai ir žvakių sietynas su elnio ragais. Iš tiesų, didikų valgomieji pasižymėjo išskirtiniu puošnumu. Kitų šaltinių duomenimis jų sienos būdavo apmušamos brangiais audiniais, kartais dažomos, ant jų kabėjo keletas paveikslų. Kambarį puošdavo veidrodžiai ir laikrodžiai, būtent jie yra minimi kilnojamo turto inventoriuose. Ypatingo puošnumo krosnis būdavo spalvotų glazūruotų koklių su giminės herbais. Valgomajame paprastai stovėjo keli kokybiški, dažnai importuoti stalai. Be salų, kurie ir tuose namuose dar buvo pagrindinis sėdėjimui skirtas baldas, didiko aplinkoje buvo ir krėslai. Jie šaltiniuose minimi nuo 16 amžiaus antrosios pusės. Be krėslų, 17 amžiaus pirmoje pusėje atsirado ir suoliukai ar kėdės skirti sėdėti vienam asmeniui, vadinami zidlipojedinkovai. Įdomu, kad jie dažnai buvo su atkaltėmis ir atramomis rankomis, tai yra labiau pritaikyti žmogui. Ypatinga namų prabanga reiškia minėta valgomajame stovėjusi spinta, tai yra kredenso prototipas. Paprastai didikų namuose būdavo daugiau stalų ir suolų. Pavyzdžiui, Konstantino Ostrogiškio dideliame ilgame name prie žemės valgomajame buvo net 13 suolų, stalų ir 5 suolai. Na, o ši iliustracija tam, kad galėtumėte įsivaizduoti tą tų kambarių erdvumą, kuris būtent tuo erdvumu pasižymėjo ypač didikų namai. Na, o štai čia kaip galėjo atrodyti puota. Čia pavyzdys taip pat iš Lenkijos bajorų gyvenimų. Taigi valgomų erdvumas didesnis juose buvusių stalų ir salų skaičius, o taip pat net atskiras namas pobūviams liudijo apie platų didikų socialinį ratą ir komunikavimo kviečiantys svečius ir vaišių metų svarbą. Be to pastebima, kad vis didesnė tampa namų interjero kaip statuso reprezentacijos dalis. Valgomajame tai spindėjo brangų sienų apmušalai, paveikslai, taip pat kokybiški importuoti stalai bei nauji ir išskirtinai brangūs to laikmečio baldai. Krėslas, kėdės su atramėmis ir kredensas. O ar skiriasi didikų miego sąlygos? Nuo prašiau gyvenusi bajorų. Iš tiesų pastebima, kad didesniuose namuose buvo įprasta žmonai ir vyrui miegoti atskirai, skirtingose namo galuose. Be to, 1628 metų inventoriaus duomenimis, Kristupas Radvilos antrojo Dolatičio dvaro Naugarduko vaivadijoje name buvo suformuoti privatesnį gyvenimą atspindintis apartamento atitikmenis. Šis faktas aiškiai liudija apie renesanso epochos skverbimas į kasdienę erdvę. Šiuo apartamento prašymas rodo, kad didikai taip pat ir ilsėjusi prabangioje aplinkoje. Štai ponios Radvilienės apartamentus sudarysime prieš kambaryje, buvo turkiška krosnis, pagaminta iš margai glazūruotų koklių, stalios darbo liepinis stalas, soliukas, du soliukai skirti sėdėti vienam asmeniui, aplink solai apdengti raudonų audiniu. Sienos dengtos apmušalais, ant jų buvo pakabinta 10 paveikslų. Kitame ponios kambaryje mūrinis židinys, stalios darbo stalas, du solai prie sienų, du soliukai skirti vienam asmeniui, sienos apmuštas audiniais. Na, o kitame namo gale buvusio pono Kristupo Radvilos apartamento prieškambaryje stovėjo mūrinis židinys, marmurinis stalas, keli soliukai dažyti raudonai ir žaliai, suolas, sienos apmuštas paauksuotais audiniais, ant sienų 4 tapyti paveikslai. Kitame kambaryje turkiška baltų koklių krosnis, mūrinis itališkas židinys, aplink suolai dengti raudonų audiniu, sienos apmušalais ir su 10 tapytų paveikslų. Pastebime, kad ir šiuose apartamentuose minimi suolai, bet ne lovos. Tiesa, kitose didikų dvarų inventoriuose lovos visgi yra minimas. 17 amžiaus pirmoje pusėje jos buvo kokybiškos ir brangios. Staliaus darbo, dažytos žaliai ir netgi angliškos, dražinėtos bei paauksuotos. Itin prabangus buvo ir didikų lovos audiniai, išimportuotas gelumbės, atlaso, damasto ir šilko. Puošnus būdavo ir baldakimas.
LDK didikų patalus galima lyginti su Čekijos kilmingųjų miego kokybe. Jų renesansinių rezidencijų kamaruose lova būdavo su baldakimu ir užuolada iš įvairių rūšių audinių ir dekoruota išsivinėtais raštais. O lovos aprūpinimui, kaip ir minėtose LDK pavyzdžiuose, priklausė paklodė, viršutinės ir apatinės antklodės, didelės ir mažos pagalvėlės, o visa tai būdavo apdengta puošnių užtiesalu. 17 amžiaus pirmosios pusės šaltiniai užsimena, kad LDK didiko aplinkoje sutiktume būrį kambarinių ir tarnų, būdinčių ir mėgančių ponų prieškambariuose. Taigi, didikai miegodavo arba ant solų, arba ant lovų, kurios LDK privačiuose namuose atsirado 16 amžiaus antroje pusėje. Jų patalai buvo prabangus. Vyras ir žmona miegodavo atskirai. 17 amžiaus pirmoje pusėje didikų namuose formavosi privatesnį gyvenimą atspindintis apartamentai. Šalia vyro ir žmonos būdavo jų artimiausi tarnai – kambariniai. Na ir galiausiai išvados. LDK kilmingieji gyveno ne vienodomis sąlygomis, kurių skirtumai ypač išryškėjo 16 amžiaus antroje pusėje, kuomet kasdienėje daiktinėje aplinkoje atsirado nauji renesanso laikotarpiui būdingi baldai – krėslas, spinta, kredensas ir lova. 16 amžiaus antrosios pusės, 17 amžiaus pirmosios pusės laikotarpis atspindėjo patogesnio gyvenimo siekį, kuris buvo naujų laikų epokos privataus gyvenimo šūkis. Tai galėjo sąlygoti to meto karo veiksmų nebuvimas LDK teritorijoje, pagerėjusi ekonominė situacija, atsiradus palankiam javų eksportui vakarų Europos šalis, taip pat didikų kelionės į užsienio kraštus bei plintanti rašto kultūra. Didikams buvo žinomas knygos su renesanso architektūros pavyzdžiais. Tačiau tai net ir 17 amžiaus pirmoje pusėje ryškiai kontrastavo su kukliu ir ankštu smulkaus bajoro gyvenimo. Tad lieka paskutinis klausimas, ar norėtumėte gyventi taip, kaip jie gyveno. Labai jums ačiū už dėmesį.